komandos kandidatūros. Ne, tai važiuojam Belgaro. Aš manau, kad jam atėjo laikas jau pilnai įsigyti savo traumą. Sakysim, šiais metais, kaip jisai buvo, tikrai galėjo žaisti pilną jėgą, sužaidė daug įspūdingų rungtynių ir kaip nesužaisdavo, paprasčiausiai buvo aišku, kad traumą įstabdė. Taip, kad aš manau, kad tikrai jau laikas žaisti vieną dieną, kaip sakant, baigti tą temą, kad vieną dieną žmogus gali žaisti, kitais ir negali žaisti. Aš jau tada sakau, jau reikia dėti prioritetą sveikatai ir bandysim, kad jisai visą laiką galėtų taip žaisti, kaip žaisdavo, kaip galėdavo žaisti pilną jėgą. Varžovas būsimas labai aukšto kalibro, ką galima pasakyti apie šią komandą? Komanda žaidžia super, tikrai žaidžia fantastinį krepšinį, tikrai iš kovingumo pusės, iš sakysim, jų ūgio pusės ir matmenų visų pusės, tikrai yra komanda, kuri yra labai didelė, daug pasiekė, visur suspėja, sakysim, tikrai sunku prieš jo žaisti. Geriausiai besiginanti komanda Eurolygoje, ko gero, kartu su Olympiakosu, taip kad sunku laukia, žaidžiam prieš čempionus, kitaip ir būtų negalima. Kominius Lukas ir Vano Meikeris 25 taškai ir virš 10 taškai perdavimų, tai jie yra tas komandos variklis, tai nėra kaip čia? Aš galvoju, kad yra labai gerai sustiguotos rolės. Vanamakerio atvykimas dar juos labiau sustiprino, aišku, prarado Bogdanovičių, bet manau, kad tą Vanamakerio atvykimų, kaip sakant, tą kompensavo ir vėlgi reikia pripažinti, kad tai, nu, vėl favoritas didžiausias mano manimu į čempionų titulą. Džeimsas Tunelį šis sezoną labai taikliai metą iš visų beveik pozicijų, 3.60%, tai jam irgi turėtų būti tas papildomas dėmesys skiriamas. Aš vis laiką stengiuosi susikoncentruoti ties kūrėjais, nes be tų kūrėjų Nanalai būtų sunkiau žaisti jau ir tie procentai kristų ir taip toliau. Taip kad vis tiek, kaip ir pats sakėjai, viskas priklauso nuo daugiausiai nuo Vanamakerio ir nuo Sluko, o paskui kiti paprasčiausiai labai gerai atlieka savo rolę. Kaip šį sezoną tie pasikeitę žaidėjai, kurie pakeitė Bogdanovičių ir Edgarą Udo, kaip jiems sekasi pakeisti juos? Sekasi gerai, nes komanda tikrai žaidžia įspūdingą atkarpą, tikrai yra teisingam kelyje ir su kiekvienom rungtynėm vis gerina žaidimą. Dvi pergalės prieš tikrai sunkias komandas išvyko į pastarosiam savaitėm, tai tik tai parodo. Nu, aš manau, kad tikrai, sakau, jie yra šiuo metu geriausia Eurolygos komanda. Vietoj Judo atrodo tie Tomsonas ir šitas Dalas, tai galima sakyti, kad lengviau galbūt užpulti prieš Fenerbahčę, nes vis tiek buvo Udo toks žaidėjas, kur praktiškai prieš visus galėjo keistis ir prieš gynėjus netgi. Praktiškai panašiai ir dabar žaidžiasi, užpulti ar lengviau, tai irgi nelabai žinau, nes kaip jau rodo numeriai, sakau, jie arba pirmi, arba antri Eurolygoje pagal gynybą, tai užpulti nežinau lengviau, aš sakau, komanda galbūt yra kažkiek kitokia, netekusi Udo ir Bogdanovičiaus, bet tikrai yra lygis jų nenukrito. Apie tą Bosto išvykimą, kokį įspūdį jis paliko ir ko jam pritrūko, kad galėtų sutvirtinti Eurolygą? Sunku pasakyti, gal kažkiek tai trauma jam sumaišė kortas, tačiau atrodo, kad iki traumos ir po traumos buvo laiko. Kažkiek tai sakau, norėjau, kad dar liktų bent gruodžio mėnesį, nes buvo į keletas rungtynių, kuriuose tikrai buvo galima paeksperimentuoti ir pabandyti jį biškį daugiau integruoti į komandą, bet jeigu nusprendė žmogus, kad nori važiuoti, tai, sakau, yra gana sunku laikyti žmogų čia. Kokios pozicijos žaidėjas yra ieškomas naujas į jo vietą? Aš manau, kad šiai dienai mums reikia žiūrėti, kaip sakam, geriausią variantą, kuris yra rinkoj. Stebim kažką, žiūrim, agentai siūlo, po kol kas tylu. Kiek svarbu yra greitis surasti tą papildymą, nes jeigu žaidėjas, tai žinoma, kad sunkiau ar neišvažiuot būna dažniausiai. Visai kai yra, kuo greičiau, tuo geriau, bet sakau, vidury sezono turit suprasti, kad rinkui tų pasirinkimų nelabai daug. Jeigu sugrįžti į mūsų temą, į žaidėjo ar kažkokio tai žaidėjo pasirinkimą prieš 2 metus, tai mes apie 2 mėnesius ieškojom kažko, nes nelabai kas buvo ir manau, sakau, nėra, kad neskubom, bet variantų irgi daug nelabai, ta prasme, variantų daug nėra. Kaip su sveikatomis yra situacija, ar visi žaidėjai yra šiuo metu pasiruošę žaisti? Ulanovas nevažiuoja, o visi kiti pasiruošę. Sybet LT.